Sveiki, šiandien mūsų pamokos tema – įvairūs uždaviniai. Atliksime užduotis vadovėlio 34 puslapyje. Pirmoji užduotis – suskaičiuokite ir parašykite sumas, skirtumus, veiksmų eilutės, atsakymus, atlikdami šitos skaičiavimo eilutės. Antroje užduotyje laukia tekstinis uždavinys. Mama nusipirko 12 metrų drobelį. Iš 9 metrų ji pasiuvo kelis užvalkalus. Kiek metrų drobelės liko? Klausimas, kiek liko? Spręsime užduoti iš visos drobelės metrų, atimdami pasiūtus metrus. Teta nusipirko 12 metrų drobelės. Iš 9 metrų ji pasiuvo 4 paklodes. Kiek metrų drobelės liko? Kuo skiriasi šitie du uždaviniai? Atidžiai pažiūrėkime. 12 metrų drobelės. Iš 9 metrų ji pasiuvo 4 paklodes. Kiek dar metrų drobelės liko? Apskaičiuokite. Trečioji užduotis mūsų prašo vėl prisiminti kalendorių, kaip mes juo naudojamės, kaip žinome, kuri yra šiandien savaitės diena ir suskaičiuoti, kiek yra pirmadienių, antradienių, šeštadienių, sekmadienių. Šitame kalendoriaus lapelyje mes nežinome tiksliai, kelintų metų jis yra, nes neįrašyti metai, ar tai 13 metų, ar 11, neaišku. Bet tai, ko klausia klausimas, mes užduotį galime atlikti labai paprastai. Kiek šiame sausio mėnesio kalendorijoje yra pirmadienį? Žinome, kad pirmadienis kalendorijoje žymimas P didžiąja raide ir mes galime suskaičiuoti, kiek yra savaičių sausio mėnesio. Ir kiek yra pirmadienį? Matome 1, 2, 3, 4, 5. Toliau pabandykite patys. Kiek yra antradienių, kiek yra šeštadienių ir sekmadienių. Pažiūrėję į kitą kalendorių, kurį jūs turite namuose, užrašų knygelėje sužinokite, kiek dienų turi kiti mėnesiai. Penktoji užduotis – galvosūkis. Kurios trys dalys sudaro skritulį A ir kurios skritulį B? Čia matom skritulį A, o čia skritulį B. Jis yra žymiai mažesnis už skritulį A. Bandykite nusakyti, kuriomis trimis skritulio dalimis užpildytumėte šituos tuščius A ir B skritulius. Šeštoji užduotis labai gudri.
Aušrinė parašė veiksmus, dalį skaitmenų pakeisdama figūromis. Parašykite tuos veiksmus vien skaitmenimis. Žiūrėkite. Figūros yra skritulys, trikampis, keturkampis, penkiakampis ir daugiau vėl kartojasi visos tos pačios. Dabar pagalvokime. Prie 10 reikia pridėti nežinomą skaičių ir gauti sumą 10. Jūs jau žinote, kad prie 10 mes galim dabar pridėti tik tai 0. Tai reiškia, kad skritulys bus 0. Dabar atlikdami kitą skaičiavimo eilutę, vietoj skrituliuko iš karto drąsiai galim rašyti 0, o trikampėlis bus skaičius trejetas, nes turime gauti sumą 3. 0 plus 3 yra 3. O 0 plus keturkampis ir atsakymas turi būti 4, tai 0 plus 4. Dabar, kai spręsite kitas eilutes, žiūrėkite, kad tas pats skaičius įsirašo į turimą figūrą. Mes jau žinome, kad skritulys yra 0, trikampis yra skaičius 3, keturkampis yra skaičius 4. Na ir žiūrėkite, jeigu dabar sudedame 0 plus 3 plus 4 yra 7. Va taip vietoj figūrėlių įrašykite skaitmenis ir atliksite užduotį. Sėkmės!